Ar galėtumėte išskirti žmogų, kuris, kaip sakyti, yra kviečiamas ateiti į šį seminarą? Koks jo galbūt tipažas, ką jis veikia, kokiam jis dabar gyvenimo lygmenį ir situacijoje? Taip, šis seminaras skirtas iš tikrųjų visiems aktyviems žmonėms, siekintiems harmonijos darbe, versle, šeimoje, visur kur. Be abejo, nemažai kalbų visada vadovams, visų rūšių vadovams, visų lygių vadovams, tiek verslo savininkams, nes labai daug mes energijos prarandam konfliktuodami, nes santykiai yra pagrindinis lydintis faktorius, kai mes turim puikių santykių šeimoje, su draugais, su kolegomis, tada mes turim tokią harmoningą aplinką ir turim daug geros, gražios energijos, padedančios iš tikrųjų pasiekti pačius iškiliausius tikslus. Tai vat skirta iš tikrųjų ir vadovams, bet be abejo skirta ir jaunimui, pas mane ateina įvairiaus amžiaus ir įvairiaus išsilavinimo žmonės, ateina ir studentai, ir moksleiviai pasimokyti streso valdymo technikų, o vadovai pasimokyti, kaip bendrauti su savo kolegom, pavaldiniais, ateina tėvai pasimokyti, kaip reikia bendrauti su savo paaugliais galbūt vaikais ir suaugusiais vaikais. Žodžiu, skirta visiems, nes seminaro metu mes paliečiam visus klausimus. Ir aš labai visada skatinu kalbėti, klausti, kad po seminaro neišeitum su kažkokiu neatsakytų klausimu. Todėl visada seminaro metu vyksta diskusija, pokalbis. Bet mes aiškinamės apie tam tikras situacijas, kaip tokios situacijose yra vis tik tai yra efektyviau pasielgti. Ir tikriausiai žmonės, būdami, sakykime, naujų žmonių grupėje, jie savo problemą net ir kitaip galbūt pamato, ar ne? Be abejo, nes reflektuoja grupė ir kartais mums patiems tos problemos atrodo tokios didelės, bet kai mes atsitraukiam ir pasižiūrim iš šono, o dar pasižiūrim į kito panašią problemą, tai pasirodo, ant tiek tai yra viskas paprasta, nes kaip žinia, kiekviena problema iš tikrųjų sudaro emocinę ir techninę pusę. Ir kai mes susitvarkom su tom emocijom, tai per techninę tą problemos dalį įspręsti jau iš tikrųjų lieka labai paprasti ir elementarūs žingsniukai, kuriuos tik tai bereikia atlikti. O viskas tai yra tose emocijos. Tai ką, gal palinkėsime visiems gerų emocijų ir lauksime susitikimo seminarą. Ačiū labai ir kviečiu iš tikrųjų visus atvykti į seminarą, nes seminarų vyksta visas maratonas, visą balandžio mėnesį.